įsijautė į Krišnos draugų piemenukų gyvenimą, įsijautė į gopų gyvenimą. Mes labai linksmai tokiais tipiškais grindavimo keliukais atraukėm toliau, tiesiog šokinėtami ekstaziją ant autobuso sėdinių, nu, ekstaziją arba nuo to, kad duobė prie duobės kelyje, ir linksmai autobuse šokinėdami beveik iki jo lubų atridėjom dar į vieną labai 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 paslaptingą vietą ir vieną tokią gan svarbią vietą. Tai tokia maža, maža, labai gražia, gražia šventyklėlė ant Kundos kranto. Tai į Vrinda Devi rezidenciją. Išnaršėm visur, apžiūrėjom netgi Vrinda Devi šventyklos sodą. Čia pamatėm ir guavą, ir limką vadinamą tą laimų vaisius, kaip jie auga ant medžio. Netgi pamatėm ir čikų medį, nors vietiniai pudžeriai sakė, kad čikų dar labai jaunas ir čikų vaisių dar neveda. Bet po kelių metų jau turėtų būti ir pačių čikų ant to medžio. Ir jie jį neseniai pasodino. Taip pat mes čia dar užtikom ir samadhi. Nors šventykla gan jauna, bet jos kieme jau yra samadhi. Vrinda Devi tai labai ypatinga asmenybė. Jinai organizuoja Radha Krishna žaidimus. Jie juos organizavo prieš 5000 metų, jie organizuoja juos ir dabar. Ir čia jos rezidencija, čia jos vieta. Ir mes gavom, pamatėm labai labai gražią dievybę Vrinda Devi, kuri yra tokia saldi, tokia graži. Ir ji tokia maloninga, ji pasiruošus kiekvieną užimti tarnybą Radha Krishnai, kiekvienam sugalvoti kažpačią tinkamiausią užsiėmimą. Ir mes turėjom truputį laiko ir apsidairėm aplink ir pamatėm, kokie graži šventykla, ji pastatyta gan neseniai ir neliko nepastebėti Vrinda Kundoj fone, ta šventykla labai labai gražiai atrodo. Galėjom pamatyti jos nuostabų vaizdą, pasigėrėti tą tokią transcendentinę atmosferą, pasiklausyti paukščių čiulbesio. Jeigu prisiminti seniau, man teko čia būti šventykla, dar šito šventyklos nebuvo prieš 10 metų, ir čia buvo festivalis. Šitame festivalyje Dina Bandhu prabu pasakojo, kaip šita šventykla tapo Iskono šventykla. Tai čia Vrinda Devi dievybę garbino vietinis sadhu. Ir jis, kai jau jautė, kad jo tarnyba šiam Vrindavane baigėsi, ir neradęs tinkamo paveldytojo, jis atėjo į Vrindavaną, į Krišna Balaram mandirą. Ten jisai kreipėsi į baktus, prašydamas pasirūpinti Vrinda Devi dievybę po jo išėjimo. Ir čia ant altoriaus yra nuotrauka to sadhu, kurioje jis užfiksuotas po jo išėjimo. Ir kieme yra samadhi. Nuo to laiko, kai išėjo šį sadhu, jisai perrašė dokumentus, viską,
Ir ši šventikla priklauso Iskonui, ir Iskono baktai pastatė naują, labai gražią ir labai nuostabią šventiklą. Visas šitas nuotraukas nufotografavo Lochen Das Thakur Prabhu. Sulipdė garsą ir nuotraukas į vieną ir visą tą gražų vaizdą jums organizavo Kazimieras Prabhu. O savo užrašus iš parikramų skaitė ir nuotraukas komentavo Jašumati Devidasi.